vakarą. Audronė. Ji yra pedagogė. Ji yra gimnazijos socialinė pedagogė. Ar pedagogė? Pedagogė. Nu gerai, pedagogė, tebūnė. Pedagogė, skautai, raudonasis kryžius, žodžiu, labai rimta. Moteriškė, mes pabandysime paskambinti jai ir paklausti, kodėl mano sūnus, suprant, grįžo. Vis girts. Okay. Bijau. Va dabar tai bus. Miegok, prašau, miegok. Prašau, jau miegok, prašau. Klausom. Labą vakarą. Labą vakarą. A čia ponia Matuzevičienė? Aš. Sakykit, ponia Matuzevičienė, šiandieną koks ten pas jūs buvo renginys, supranti, kad mano Tomas visas girtas grįžo namo. Viešpatie, koks Tomas? Tomas mano grįžo namo šiandien visas girtas, sakė, pas jūs mokykloje buvo kažkokie tenais radijas, kažkokiais radiatoriai, kažkokie tai. Buvo iš... Radiatistai kažkokie tai atvažiavę. Kažkokias tai sisalai, kažkokias įskas, kažką tai. Vapa nesąmonė, supranti. Ale girtas tai ką išliurė. Sakykit, tai koks Tomas, nežinau su kuo kalbu net. Kelintokas jis yra dabar. Va tame reikalas, kad Anas dabar yra 10-tokas. 10-tokas, tai katras čia yra Tomas? Nu tai dabar aš jums jau nebesakysiu. Ne, nu tai žinokit, kaip pasakyti, pirmiausia, tai aš bet kokiu atveju, mėly tėveliai su anonimais, nu kaip pasakyti, ką aš žinau, su kuo aš kalbu, gal mane tiesiog kas nors čia šiaip savo tikrina ar dar kažką, nors čia nėra ką tikrinti. Kas jūs tikrina? Nu aš nežinau. Dėl ko čia jūs gali tikrinti? Ne, tai sakau, žinokit reikalą, nu aš nežinau net su kuo kalbu, tai aš todėl ir paklausiau. Tai klausykit, tai jisai sako, kad tenais pas tuos radijistus buvo kažkokie tai, supranti, kažkokie tai buvo, sakė, čia gėrė, degtinė dalina, velniai žino. Tegul nenušneka, rytoj kažkokie tai tenais kurmiai kažkokie buvo atvažiavę, ne kurmiai. Žiūrėkit, ponas, nežinau, sakau, su kuo kalbu, kreipiuosi ponas. Aš jums sakau, jūs rytoj pat ateikit pas mane su pačiu Tomu, kai jis jau bus sveikas, kaip sako, nuo šiandienykščio. Jis pašiandienas jau žinokit, bijau, kad jau negreitai tikrai bus sveikas. Tai žinokit, jūs... O kai aš jam karšiu kailį dėl šitų šposų, tai aš negaliu. Bet aš dar šitiems radijistams noriu, suprantate, iškaršti kailį. Aš noriu pasakyti, kad jis jums meluoja, dėl ko aš kviečiu, kad jūs ateitumėt pas mane. Todėl, kad aš pati sąžiningai direktoriaus įsakymu atstovėjau visą laiką, kaip vyko renginys. Renginyje buvo virš 300, apie 300 žmonių. A, kiek daug? Tai visi prisgėrė? Nė vienas nepasigėrė, nes renginys vyko aktų salėj ir jie iš karto po renginio susipakavo visus daiktus ir išvažiavo į Vilnių. Tai jų dabar Vilnių ieškoti? Tai jau Vilniui, nes žinokit, čia yra radio centras ir FM laida. Radio FM laida. A tai kaip jie vadinasi, kokia jų ten radio tas stotis vadinasi? Radio stotis Zip FM. Ir čia jokių dalykų, reikia pirmiausia pradėti nuo to, kad vaikas jums nemeluotų ir neapgaudinėtų artimiausio žmogaus, tai yra tėčio. Nes patikėkit... VIP FM? Zip FM. Ir žinokit, jie susikrovė ir jie išvažiavo to daug, kad... Šit žinok į džinglusais. Aš sakau tiesiog, nu, kad jie ant muilo pareis, Jėzus, kaip galima taip vaikus nugirdit. Ar jis man... Nes... Aš nežinau, jis niekada nebuvo prisgėris, tai dabar va grįžo, suprant, viską išliurė. Nežinau, žodžiu. O tai tvarka tenais buvo pas juos tam renginį, tai gal jisai po renginio tenais? Renginyje buvo 100% tvarka, o kur jis nuėjo po renginio, aš nežinau. Bet ant palangių niekas nesėdėjo? Jau beveik žinau, su kuo ir kalbu. A su kuo kalbat? Jau beveik žinau. Labas vakaras. Labas vakaras, ponia Audronė. Radistai skambina jums, mes norėjom jums padėkoti už tai, kad atkentėjot visą renginį. Labai gražiai atkentėjote mus. Ne, žinokit, gali būti toks bajeris, Jėzus Marija, sakau, suaugę vyrai, nu kaip ten gali būti, nu, sakau, tokios nesąmonės, kaip ten gali būti.
Lamba galvoju, direktoriaus, nuėjau į raštinę, nuvyko posėdis direkcinis, aš galvoju, nuvėjau ir sakau, žinai, sakau, viskas tvarkoj, salė tvarkinga, nes mums po vieno renginio, žinokit, 30 kėdžių sulaužė. Oi, ne, mes tvarkingai. Tai žinot, sulėkė Hebra, jie nieko nebuvo, ni vieno mokytojo. Tai Janis Trypė, ką norėjo, darė. Okay. Ponia Matuzevičienė, ačiū Jums labai, kad mus taip gražiai priėmėt ir linkėjimai Jums ir visai Kupiškio. Galite beje savo mokyklai dabar perduoti linkėjimus. Taip, jie jau prisistatė, atvažiuokit tikrai bet kada ir aš daviaugi savo elektroninį, atvažiuokit, parašykit, susiorganizuosim, ar kitokį renginį suorganizuosit, tai ir išreklamuosim daugiau ir, žodžiu, čia taip greitokai buvo, taip žinot, nes spaudotojas atsakingas sirgo, taip greitai, tai, kai kurios klasės nors ir labai nepateko. Tai va. Ačiū Jums, gero tai laiko. Tikrai atvažiuokit visada, nes taigi ir galbūt tikrai tėdės, sakau, tikrai kultūringi vyrai, tikrai tvarkingi, ten galėjau. Aš taip sakau, kad aš išlydėjau iki durų, jie važiavo, tai ten su vienu patsanu pradės gerti. Ne, viskas gerai. Degtinė pyrė, dar geriau, tai va, tai sudėjau vyrai, gero vakarą ir atvažiuokit visada. Ačiū Jums labai. Lauksim visada. Ačiū Jums labai. Sudėjau. Šiandien jau pastebėjom, kad Zipė galėtų dirbti. Taigi šiandien ir sakė Silva, Sima, sako, jūs galėtume turėti Zipė FM radio stotį laidą. Visiškai nuostabiai daug šnekanti moteris. Be dainų galėtų monologas valandos. Šitą atvažiuoti galėtumėt, priimtumėm labai susiorganizuotumėm. Nes aš ir sakau, pati nuėjau pasidaryti. Ne, bet aš tau sakau, antra Samanta. Bet žinok, jos tą... Čia Zip FM, čia nieko blogo nebuvo. Va tą galėsime džinglui naudoti. Jo, labai faina moteriškė, linkėjimai Kupiškio ir Audroniai. Ai, beje, mergaitės.